Garbė Jėzui Kristui, brangus tikintieji, mano vardas yra kunigas Shane Pezzuti ir aš esu Šventojo Pijaus X kunigo brolijos prieras Kaune. Šiandien labai norėčiau kalbėti trumpai apie mūsų labai gerą ir įdomią knygą Atavianio intervencija trumpas kritinis naujosios mišių tvarkos įvertinimas. Ir brangus tikintieji, kaip jūs matėt, šita knyga yra labai maža, labai trumpa, bet yra labai svarbi. Kiekvienas katalikas turi skaityti ir studijuoti šitą knygą ir suprasti jos argumentus. Nes, kaip jūs žinot, yra šiandien katalikų bažnyčioje naujosios mišios, bet taip pat yra tradicinės mišios. Ir ką tai reiškia? Naujosios mišios ir tradicinės mišios. Mišios lietuviškai ar mišios lotyniškai. Kada atėjo šitos naujosios mišios? Kodėl atėjo šitos naujosios mišios? Ar buvo problema su tradicinėmis mišiomis? Kodėl katalikų bažnyčiai reikėjo naujosios mišios? Kodėl bažnyčia pakeitė savo mišias? Šitą knygą padės mums suprasti geriau šitus klausimus ir atsakyti juos. Šioje knygoje, brangus tikintieji, yra du labai svarbus istorinė bažnyčios dokumentai, sudarantis vienumą. Pirmasis dokumentas yra kardinolo Alfredo Atavianio ir Antonio Baccio laiškas popiežiui Paului VI, kuris yra prieš naujosios mišias. Ir antrasis dokumentas yra trumpas kritinis naujosios mišių tvarkos įvertinimas, kurie buvo parengę ir parašę katalikų teologų grupiai, o patvirtino abu kardinolai. Tikrai galim laikyti šitos dokumentus vienais iš svarbiausių naujojų mišių apeigos kritinių įvertinimų. Turim suprasti, brangus tikintieji, kad kai naujosios mišios buvo oficialiai paskelbta bažnyčioje 1969 metais, šitos mišios nuliūdino daug tradicinių ir konservatyvų kunigų, vyskupų, kardinolų ir pasauliečių. Daug katalikų buvo labai nepatenkinti. Šitos naujosios mišios buvo, kaip sakyt, revoliucija bažnyčioje. Vyskupai, kunigai ir pasauliečiai pradėjo rašyti straipsnius, kritikuojančius šitas naujasias mišias. Jie ėmė viešai joms priešintis. Aš manau, kad turbūt tai yra truputį sunku jums, žmonės Lietuvoje, suprasti, nes tais laikais čia buvo tarybinės laikais ir tokia liturgijos revoliucija ir chaosas nebuvo. Kaip aš girdėjau, naujosios mišios atėjo į Lietuvą labai tyliai, lėtai ir be daug problemų. Bet situacija Europos vakaruose ir Amerikoje buvo labai sunku. Šie radikalūs liturginiai pokyčiai sukėlė bažnyčioje didžiulę sumaištį.
daug katalikų jautėsi pasimetę arba manė, kad bažnyčia per greitai pakeitė savo liturgiją. O kiti katalikai norėjo, kad bažnyčia dar labiau ir greičiau keistų liturgiją. Tai buvo vakaruose, turim sakyti, labai dramatiškas ir revoliucingas metas. Mums reikia truputį atsiminti šitą istoriją. 1962 metais iki 1965 metais vykęs Vatikano antrojo susirinkimas, kuriame dalyvavo virš 2000 katalikų vyskupų ir pradėjo bažnyčioje daugybę pokyčių. Ir vienas iš šitų pokyčių buvo plati šventųjų mišių ir šventosios liturgijos reforma. Prisiminkite, kad katalikų bažnyčios šventoji liturgija, kas yra? Šventoji liturgija apima šventąsias mišias, sakramentus ir dieviškąją oficiumų breviarijų. Ir šitą visą apimančią reformą įsakė ir aprašė ir paaiškino oficialus susirinkimo dokumentas Sacrosanctum Concilium. Tačiau tuo metu esminė šventųjų mišių ir šventosios liturgijos reforma, galima sakyti, atrodo labai keista. Nes iki tol naudota Romos liturgija buvo nepaprastai sena. Pavyzdžiui, tradicinės lotyniškos mišios, kurias Vatikano antrojo susirinkimas nurodo pertvarkyti, buvo vadinamos tridento mišiomis, nes tridento susirinkimas, kovojęs prieš protestantų eresijas, iškilmingai paskelbė, kad šios mišios yra katalikų mišios. Tridento susirinkimas buvo 16 amžiuje. Iš tiesų, tridento mišios, tradicinės mišios, buvo aukojamas ne vieną amžių dar iki tridento susirinkimų. Svarbiausios tradicinių mišių maldos ir apeigos egzistavo jau 6 amžiuje, popiežiaus Grigaliaus didžiojo laikais. O kai kurios maldos, pavyzdžiui, Romos kanonas, buvo dar senesnis ir siekė šventojo Ambrozijaus laikus, 4 amžiuje. Tai reiškia, kad tridento susirinkimo metu tradicinės lotyniškos mišios buvo jau virš 1000 metų senumo. Ištisa 1000 metų Romos ritualų katalikai, įskaitant daugybę šventųjų, kankinių ir misionierių, dalyvavo šiose mišiose. Todėl Vatikano antrojo susirinkimo sprendimas visiškai pertvarkyti tradicinės lotyniškas mišias nustebino ir sukrėtė daugelį katalikų. Nepaisant to, po susirinkimo 1969 metais iki 1975 metais katalikų bažnyčia, vadovaujant popiežiui Paului VI ir arkivyskupui Anibalui Bugniniui ir konsiliumui, užbaigė šitą milžinišką darbą, visiškai reformuodama mišias ir šventąją liturgiją. Tai reiškia,
kad tais laikais bažnyčia įvedė visiškai naujas visus 7 sakramentų apeigas, naują breviorių vienuolams ir kunigams ir galiausiai visiškai naujas mišias. Po Vatikano antrojo susirinkimo ir šių didžiulių liturginių pokyčių turim sakyti, kad katalikų bažnyčia tikinčiųjų ir viso pasaulio akise virto visiškai kitokie. Jie atrodo tarsi nauja bažnyčia, nauja religija. Tačiau ryškiausias ir akivaizdžiausias pokytis buvo tai, kad daugiau nei 1000 metų senumo mišias buvo panaikintas. Ir katalikai nuo šiol ėmė kiekvieną sekmadienį dalyvauti visiškai naujosiuose mišiuose. Bet kaip aš sakau jums, brangus tikintieji, tikrai galim laikyti šios 2 dokumentus vienais iš svarbiausių naujojų mišių apeigos kritinio įvertinimo. Ir taip pat yra labai įdomu, kad 1969 metais kardinolas Alfredo Ottaviani, jis sakė, sakyti, jog naujosios mišios prieštarauja Tridento susirinkimui, skamba gana griežtai, bet kad ir kaip būtų nemalonu, tai yra tiesa. Kitą kartą, brangus tikintieji, mes truputį išaiškinsiu šitas. Naujosios mišios prieštarauja Tridento susirinkimui. Kaip tai įmanoma? Žinoma, girdėti tokį stiprų kaltinimą iš kardinalo lūpų yra gana neįprasta. Kodėl šitas kardinalas taip atsiliepia apie naujosios mišias? Kodėl daug kardinolų, vyskupų, kunigų ir tikinčiųjų yra tokie nepatenkinti popiežiaus Pauliaus VI naujųjų mišių ritualų? Kuo blogos naujosios mišios? Brangus tikintieji, pradinius atsakymus į šitus klausimus jūs rasite šioje knygoje. Ir kitą kartą mes kalbėsim daugiau apie šitos 2 dokumentus ir jų argumentus prieš naujosios mišias. Brangus tikintieji, ačiū jums ir su Dievu.